Sveiki visi, taigi vėl matomės su jumis. Praėjo savaitė nuo paskutinio laiko, tai atsitiko dėl to, kad ta savaitė buvo labai tokia didelės permainos mano gyvenime ir dabar aš esu tik tai verslininkas, blogeris ir youtuberis ir visa kita. Galiu fotografuoti, galiu kažką sukurti gražaus. Nuotraukų padaryti, paretušuoti. Taip atsitiko, nes darbe buvo daug įdomių dalykų ir nusprendžiau netylėti, tai manęs paprašė išeiti. Tai išėjau. Ir dabar galėsiu visą savo laiką skirti verslui ir dropshippingui. Galvoju, kiekvieną dieną gal į sporto salę vaikščiot. Jeigu pavyks išlaikyti motivaciją, nes dabar biški taip labai greitai viskas įvyko, labai greitai visko pasakė išėjai, ten tas greičio pasiparašyti žinutės, ten išėjimas visus daiktus nuvežti viskas taip greitai ir reikia biški šiek tiek laiko atsigauti, susidėlioti viską į vietas ir važiuoti toliau. Žiūrėsim, jeigu pavyks greitai čia susitvarkyti, susidėlioti visą savo mintis. Tada stengsiuosi video dėti kiekvieną dieną, kiek kuo daugiau, ar kuo, kai tik tai šaus įkvėpimas. Aš darau tai dėl savęs, man patinka tai daryti, šnekėti, bendrauti, jeigu kažkokie klausimai kyla ar dar kažkas. Dabar, šiuo metu, tai nedarau visiškai nieko, apart vieno dalyko. Dabar sėdžiu ir rašau, ką daryti. Rašau, klausiu, žiūriu, skaitau, nubraukiu, perdarau, perrašau ir noriu susižinoti, susiprasti, ką reikia daryti toliau, kaip galėčiau paaugti ir judėti į priekį. Taigi, jeigu žiūrite šitą video ir norite mane palaikyti, bent jau laiką paspauskit, nes biški sunku. Taip, viską greitai susitvarkyti, susidėlioti, bet viskas bus gerai ir būsiu dar tik tai stipresnis, paaugsiu ir morališkai, ir dvasiškai, ir visa kita. Taigi, spaudžiam laiką, jeigu patinka, ką darau, tai sekite mane, kad daugiau pasimatytumėte, pasižiūrėtumėte, kas išeina ir padėtumėt man. Kuo daugiau, kuo greičiau išauksiu pats, tuo mažiau reikės galvoti apie kitą darbą ir tai pakeisim savo gyvenimą. Taigi, tikiuosi, susitiksim neužilgo ir iki.